Noriu papasakoti Jums apie vieną tyrimą, kurį psichologas Eriksonas kartu su savo kolegomis atliko Berlyno muzikos akademijoje. Šio tyrimo metu psichologai kartu su tos akademijos dėstytojais surinko visus smuikų grojančius studentus ir padalino juos į 3 grupės. Į pirmą grupę pateko studentai, kurių rezultatai buvo patys geriausi. Jiems dėstytojai pranašavo pasaulinio garso žvaigždžių karjeras. Į antrą grupę pateko studentai vidutiniokai, o trečioje liko tie, kurių rezultatai buvo patys prasčiausi. Psichologų tikslas buvo išsiaiškinti, kokie talentai nulėmė tai, kad dalis studentų pateko į geriausių grupę. Kas ten buvo ypatingo? Ką jie tokio turėjo ir gebėjo, ko nebuvo pas kitus? Psichologai atliko eilę įvairiausių tyrimų, analizių ir priėjo prie vienos išvados. Mes jokių ypatingų talentų neradome. Tada jie į šitą situaciją nusprendė pasižiūrėti kitų kampų. Jie nusprendė išsiaiškinti, kiek valandų kiekvienas iš tyrime dalyvavusių studentų skyrė praktikai. Arba paprastai kalbant, kiek valandų kiekvienas iš jų buvo atgrojęs. Kiekvienas iš studentų, kuris mokėsi Berlyno muzikos akademijoje, pradėjo groti nuo pakankamai jauno amžiaus. Akademija prestižinė, reikalavimai griežti ir, kaip išsiaiškino psichologai, ten papulti galėjo toli gražu ne kiekvienas. Ir tie, kurie ten mokėsi, jie smuiką į rankas paėmė būdami 6-7 metų. Ir čia psichologai pastebėjo vieną labai įdomų momentą. Maždaug iki 8 metų visi ten besimokę studentai grojo panašų valandų skaičių. Bet štai nuo 8 metų studentai, kurie pateko į pačių geriausių grupę, į tą pirmą grupę, jie grojo vis daugiau ir daugiau. Tuo tarpu, kai antros ir trečios grupės studentų valandų skaičius nebuvo toks aukštas. Ir štai, kai jiems suėjo 20 metų, vieniems 20, kitiems 21, tie, kurie buvo geriausių grupėje, jie turėjo 10 000 valandų praktinio grojimo. Tie, kurie pateko į antrą grupę, jie buvo atgroję maždaug 7-8 tūkstančius valandų. Tie, kurie pateko į trečią silpniausių studentų grupę, jie turėjo tik tai apie 4000 valandų praktinio grojimo. Štai ir atsakymas. Psichologai ieškojo talentų, psichologai ieškojo kažkokių ypatingų gebėjimų, o surado vieną esminį sėkmės faktorių. Kiek valandų kiekvienas iš tų studentų skyrė praktiniam darbui toje srityje, kurią jie studijavo. Kodėl aš Jums pasakoju šitą istoriją? Ogi todėl, kad labai dažnai susitinku žmonės, kurie kalba apie savo talentų paiešką, apie svajonių darbo paiešką ir apie iš to išplaukiančią savirealizaciją. Iš tikrųjų, šita tema šiuo metu yra labai populiari. Daug knygų, daug straipsnių, daug video, daug seminarų, daug įvairiausių specialistų kalba apie tai, kaip susirasti savo svajonių darbą. Kaip išsigryninti to, ko iš tikrųjų norim. Kaip atrasti tokią veiklą, kur pilnai būtų galima realizuoti save. Aš į šitą situaciją norėčiau pasižiūrėti šiek tiek kitų kampų. Tuo kampu, kurio aš pasigendu ir mano nuomonė tai yra labai svarbu. Kai žmogus ateina ir kalba apie tai, kad vienoje ar kitoje veikloje jisai savęs nerealizuoja, jis nesijaučia ten gerai, pirmas klausimas, kurį aš užduodu. O kiek knygų tu perskaitai per pastaruosius pusę metų? Kiek seminarų aplankei? Kiek straipsnių perskaitai? Kiek peržiūrėjai filmukų internete, kurie būtų tiesiogiai susiję su tavo kompetencijos šioje veikloje kėlimu. Ir žinote, kas yra įdomiausia? Maždaug 85, o gal ir 90% žmonių, kurie skundžiasi tuo, kad yra veikloje, kurioje savęs nerealizuoja, atsako vienodai. Nei vieno. Ir dažnas iš jų skuba teisintis. Bet čia yra ta veikla, kurioje aš savęs nerealizuoju ir manęs nemotyvuoja skaityti knygas, žiūrėti video, lankyti seminarus. Bet tai palaukit. Ką jūs tada veikiate šioje veikloje? Ką jūs dirbate? Ką jūs darote šioje pozicijoje? Jeigu jūs esat pardavėjas, tai jūs turit nuolat kelti savo kompetenciją pardavimuose.
Nuolat kryptingai mokytis. Jeigu jūs esate finansininkas, turite daryti tą patį. Jeigu jūs esate teisininkas, turite daryti tą patį. Jeigu jūs esate klientų aptarnavimo specialistas, turite daryti tą patį. Jeigu jūs esate įmonės vadovas, grupės vadovas, komandos vadovas, turite daryti tą patį. Nuolat kelti savo kompetenciją. O ne ieškoti pasiteisinimų, kad nesimokau, nes neturiu laiko, nesimokau, nes tai yra ne ta veikla, kur aš norėčiau save realizuoti. Žmonės kalbėdami apie svajonių veiklą, apie tai, kur jie galėtų save pilnai atskleisti, jie dažnai turi galvoje tokį faktą, kad aš turiu susirasti tokį darbą, kur man be didelių pastangų pavyks pasiekti maksimalų rezultatą. Kur aš uždirbsiu daug, man nereikės mokytis, aš viską suspėsiu ir tada bus smagu, tada aš realizuosiu save. Dažnas žmogus kažkodėl tiki, kad tokia veikla egzistuoja. Ne, gerbėmieji, prisiminkite istoriją, kurią aš jums ką tik papasakojau. 10 000 valandų kryptingo nuoseklaus darbo. Ir beje, šis tyrimas vėliau buvo atliktas ir su studentais, kurie grojo pianinu. Šis tyrimas buvo atliktas ir su sportininkais, šis tyrimas buvo atliktas ir su žmonėmis versle. Ir visur buvo prieinama prie tų pačių išvadų. 10 000 valandų kryptingo nuoseklaus darbo. Ir žmogus tampa vienu iš geriausių. Tuo tarpu visi kiti, kurie laiko praktikai nerado, patenka į antrą grupę, į trečią grupę, o kartais net ir į ketvirtą grupę. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, jūs turite pasirinkimą. Arba ten, kur esate, jūs mokotės, keliate kompetenciją ir tampate vienais iš geriausių, o vėliau ir geriausiais. Ir tada dar kartą savo užduodate klausimą, ar tikrai šitoje veikloje jūs savęs nerealizuojate. Arba keiskit veiklą. Išeikit. Susiraskite kitą darbą, kur jūs būsite pasiryžę mokytis. Ir ten per praktiką ir per mokymasi padaryti tos 10 000 valandų. Bet nežaiskite tokio žaidimo, kad esate darbe, kuriame nesimokote ir kalbate apie tai, kad savęs nerealizuojate. Čia ne savirealizacijos esmė. Čia jūs į išorę suprojektuojate savo vidinės problemas. Vietoj to, kad augtumėte, jūs bandot kaltinti išorinės aplinkybės. Kad dėl nepalankių išorinių aplinkybių aš negaliu pasiekti norimo rezultato. Nes kai aš bendrauju su žmonėmis, kurie sako, kad tai yra mano darbas, aš čia gerai jaučiuosi, aš čia gerai save realizuoju. Ir kai aš jų paklausiu, o kiek jūs mokotės? Tai tie patys 85-90% atsako, aš nuolat skaitau, aš nuolat lankau seminarus, aš nuolat žiūriu YouTube video. Aš nuolat keliu savo kompetenciją, viskas, paprasta matematika. Žmonės padaro rezultatą, žmonės patenkinti savimi, jais patenkinti kiti žmonės ir visi laimingi. Ir visi save realizuoja. Kokią poziciją jūs norit pasirinkti? Skųstis ir ieškoti kažkokio iliuzinio svajonių darbo, kur nieko nedarant jums pavyks save realizuoti, ar tapti geriausiais toje srityje, kurioje esate šiuo metu. Ir tam nereikia daug. Tam tiesiog reikia kryptingai ir nuosekliai kelti savo kompetenciją.